Bičiuliai, labas, su jumis vadimas Zizas, Zizas ir 9 epizodas. Šitas podcastas, šita tema buvo planuota prieš gerą savaitę, bet keli įvykiai, ten sakykime, ta pati Eurovizija, po to apie Didį ir aš nusprendžiau, kad reikia aktualesniam temom kalbėti, kada yra tos karštos naujienos. Dabar kažkokių super karštų naujienų nėra. Yra ten viena, bet aš nenoriu jos liesti būtent šiame podcast'e, galbūt sekančiame podcast'e mes ją aptarsime. O šiandien, bičiuliai, taip kaip jūs ir prašėt, nu bent jau keli iš jūsų prašėt, pozityvesnė tema. Ir prieš tai, beje, man dar keli žmonės parašė ir komentaruose minėjo, kad o man atvirkščiai tipo patinka, vat, kad tu diskutuoji šių dienų aktualijomis, palieti būtent tas svarbiausias temas arba tas temas, kurių mes kažkodėl nematom naujienų žinių arba naujienų portaluose arba žinių laidose ir visur kitur, man tas yra įdomu. Taip kad mano auditorija pasiskirsčiusi yra maždaug 50-50, vieni labiau nori, sakykim, pozityvesnių kažkokių tai naujienų arba istorijų iš mano gyvenimo ir Amerikos, nes žmonės man rašo irgi papasakok apie Ameriką, papasakok tas ir anas, beje, šiandien kalbėsime apie JAV, o kiti sako atvirkščiai, davai to purvo liek ir taip toliau, kalbėkime apie tai pagalais, kas vyksta pasaulyje ir kaip jisai kraustosi iš proto. Ir aš nutariu, kad mes darysim ir tą, ir tą. Jeigu bus karštos naujienos kažkokios, tai jeigu ten ir vėl kažkam kukariku bus, kaip su ta Eurovizijo ir su tuo šetonu ir su jo garbinimu, mes kalbėsim apie tai, šmeisim satanistus ir viską papasakosim, kaip yra iš tikrųjų, kad žmonės atsibūstų. Jeigu nėra tokių ačiū Dievui naujienų blogų, kalbėsime apie geriausią šalį pasaulyje, mano manimu, Amerika. Aš myliu Ameriką, aš esu labai proamerikietiškų pažiūrų, man patinka istorija Amerikos, man patinka kokie buvo principai būtent kuriant šią šalį, kokios buvo įdėtos vertybės, beje, nepainikit to, ką jūs dabar matot arba apie ką aš jums pasakoju, ten sakykime, iš to kukariku pasaulio, kaip aš sakau, kas dabar vyksta po galais nuo 2021 metų. Vat kaip vienas didysis buvo išrinktas, tai po galais taip ir ritasi tą Ameriką šiek tiek kitokia linkme, bet aš manau, kad viskas pasikeis į gerą pusę. Tai vertybės ir principai, ant kurių buvo pastatyta ši šalis dar prieš porą šimtų metų, tai yra kažkas neįtikėtino, kažkas nematyto, nes būtent europiečiai, kurie pamatė, kas yra blogo Europoje, jie persikėlė į JAV, paėmė viską, kas yra geriausia Europoje, paliko viskas, kas buvo blogiausia Europoje, įskaitant ir bažnyčią katalikų, kur mes žinom istoriją, ne, popiežiai, ką jie išdarinėjo, istorija nenutylė. Kiek jinai nutylė, tai mes dar neįsivaizduojam, bet kiek jinai mums papasakoja apie popiežius, apie korupciją, apie šetonizmą, satanizmą toj pačioj katalikų bažnyčioje, tai žinokit, visa tai piligrimai paliko Europoje ir jie persikėlė į JAV ir tenes pabandė padaryti visai kitokią šalį. Ir aš pasakyčiau, kad mano manimu, tai yra mano subjektinė nuomonė, bent jau iki 1990-ųjų, galbūt 2000-ųjų pradžių, aš manau, kad tai iš tikrųjų buvo geriausia šalis pasaulyje ir pagal vertybės ir pagal principus be abejo buvo padaryta daug, be abejo labai daug karų buvo padaryta ir ta pati Korėja ir Vietnamas, kada nors papasakosiu jums ir tas istorijas mes pasinersim į tai, kodėl amerikiečiai įsivėlė iš pradžių į Korėją, kodėl įvyko tenais pilietinis karas ir ką ten amerikiečiai darė 10 000 km nuo savo teritorijos, po to kas įvyko po gero dešimtmečio ir kodėl amerikiečiai įsivėlė į Vietnamą, ten irgi vyko pilietinis karas, kam iš vis reikėjo siūsti savo karius ir tenais kovoti, ir aš nebandysiu jums pateisinti amerikiečių, bet mano manimu, kad jie darė tai iš vienos labai paprastos priežasties, jie bijojo, kad tuo metu tiek Korėjoje, tiek Vietname, toj pačioj Azijoj labai buvo didelė rusų įtaka, rusų ir komunistų be abejo. Tai Sovietų Sąjunga plus be abejo Kinija patapo komunistinė ir jie bijojo realiai, kad, sakykime, jau šitos dvi didelės pagal bent jau teritoriją tuo metu, nes tai nebuvo dar stiprios šalis. Darybų Sąjunga po karinė, jinai nebuvo stipri. Kinija, tai patikėkit, jinai 50-60 metais buvo labai labai silpna, nes jinai vos atsitokėjo po opiumo karų, paskaitykit beje, arba ką nors ir papasakosiu jums
apie opiumo karus, kurie vyko Kinijoje. Beje, labai gaila, kad tą padarė Britai su Kinija, jie ten daugiau negu 100 metų tiesiog nuodijo opiumų, tai yra heroinų, visą Kiniją ir visą grietinėlę, visus imperatorius, visi sėdėjo ant opiumo ir tiek daug žmonių pražuvo ir taip toliau. Taip pat tuo metu, ten sakykime, praeito amžiaus pokario metai, 50-ieji, 60-ieji metai, labai didelį įtaką turėjo Tarybų sąjunga ir be abejo įsibėgėjantis komunizmas, tai amerikiečiai bijojo kartu su kitom vakarų valstybėm, labai smarkiai bijojo, ypatingai amerikiečiai, kad išsiplės komunizmas į visą pasaulį ir prasidės viskas nuo Azijos, jeigu perimtų, sakykime, visą Vietnamą, jeigu perimtų visą Koreją, nes dabar tik Šiaurės Korėja yra komunistai, tai būtų turbūt negerai ir visam pasauliui. Jeigu kažkas iš jūsų vis dar gyvenat kažkokiose toj svajonėse ir galvoja, kad komunizmas yra gerai, viskas dėl žmonių visi lygus ir taip toliau, bičiuliai, pasiklauskit savo artimųjų, savo močiučių, jeigu jos dar gyvo, savo senelio, kad jie papasakotų jums, kas buvo iš tikrųjų komunizmas ir kiek buvo viskas lygu ir kaip sakoma, viskas buvo pagal poreikius. Taip kad aš manau, kad kiekviena šalis pridarė labai daug klaidų ir Lietuva turbūt pridariusi yra klaidų ir tam pačiam 20 amžiui ir 16 ir 15 ir taip toliau, bet principai, ant kurių buvo pastatyta šita šalis, didi šalis su The Founding Fathers, beje labai noriu padaryti podcastą ir artimiausiu metu labai tikiuosi, kad padarysiu su istoriku podcastą anglų kalba be abejo, apie tai, kas yra tie The Founding Fathers, kas buvo tie žmonės, kurie įkūrė Jungtinės Amerikos valstijas, už ką jie kovojo nepriklausomybės, karas už nepriklausomybę ir kodėl ši šalis buvo didinga bent jau iki kokių 2010 metų, po to, aišku, nuosmukis nemažas dabar, aš manau, kad tai šalis tikrai dideliam nuosmukyje, bet aš manau, kad žmonės atsitokės ir labai daug atsibunda žmonių ir kiek aš bendrauju, iš tikrųjų, sako, aš buvau tokių ir tokių pažiūrų iki, ten, sakykime, praeitų metų, arba šiais metais jau pakeičiau savo pažiūros ir vat, bus rinkimai, aš jau tikrai balsuosiu kitaip ir skatinsiu balsuoti kitaip ir mes su žmona pasitarėm ir su draugais kalbamės ir visi jau masto kitaip, nes mes jau pamatėm, kas po galais gali įvykti, kai išrenki netinkamą lyderį ir kai jis vadovauja tokia didžiulė šaliai, kaip JAV 4 metus ir kaip per 4 metus galima nusmugdinti šią nustabę šalį. Žinokit, iki netoli jau dugno yra. Pagaliau nors papasakosiu ir parodysiu jums, kaip atrodo San Franciskas. Galbūt ir nuvažiuosim šią vasarą, mes aplankyti to San Francisco ir nufilmuosim jums apie tai video. Beje, bičiuliai, vat man tokia idėja kilo. Parašykit komentaruose, kaip jums tokia idėja. Idėja būtų tokia, nukeliauti, sakykime, tą patį San Francisco arba nukeliauti į šiek tiek kitokią Ameriką. Nukeliauti į Arizoną, nukeliauti į Utah, galbūt nukeliauti į Idaho valstiją ir parodyti jums tikrą Ameriką. Kokia yra Amerika už Kalifornijos ribų, sakykime, už Los Andželo ribų, ne už Holivudo ribų. Arba nukeliauti bent jau į tą patį San Franciską ir parodyti jums, kaip atrodo tas San Franciskas. Be abejo, tai kainuotų man nemažai pinigų, sakykime, nakvinės, filmavimas, montavimas ir taip toliau. Kaip jūs galvojate, jeigu jums aš pasiūlyčiau, čia tik tai idėja jums užmetu. Sakykime, vienos valandos trukmės įdomus video su pasakojimu, su istorija, su vaizdais. Filmas, vienos valandos trukmės filmas už 5 eurus. Ar jūs sumokėtumėt už tai ar ne? Parašykit komentaruose, taip arba ne. Tokiu būdu žinosiu, ar verta bent jau vystyti šią idėją, ar tiesiog ją užmiršti ir viskas. Nes mes vienu ar kitu atveju visą tai pamatysim, bet filmuoti su kamera, montuoti viską ir daryti iš tikrųjų iš to savotišką dokumentinį filmą, tai labai daug pastangų ir nervų ir laiko ir pinigų kainuos, tai nemokamai aš to nedarysiu, nes turiu kitų užsiėmimų. O jeigu jums yra įdomu, sakykite, ar jūs sumokėtumėt už tokį filmą 5 eurus. Gerai, bičiuliai, pradedam šiandienos mūsų temą. Šiandien noriu su jumis pakalbėti apie pliusus ir minusus gyvenant Jungtinėse Amerikos valstijose. Mes čia jau daugiau negu metus laiko, legaliai, su vizom, ir aš galiu jums papasakoti pirmą įspūdį pragyvenus metus laiko JAV. Aš supratau, kad mano įspūdis jau pasikeitė turbūt, kai aš tik atvažiavau čia, tai buvo vienas įspūdis, po pusmečio kitas, dabar po metų kitas, dar po 3 metų, po 5 metų turbūt viskas keisis, tai turbūt sakau, metus laiko mes esam čia, štai kokie mano įspūdžiai apie šią nustabę šalį. Visų pirma, tai Amerika yra labai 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 skirtinga. Bičiuliai, kai jūs galvojate, kad Europa yra skirtinga, taip, ten yra daug įvairiausių tautų, nacijų ir taip toliau, ten Šveicarija skiriasi nuo Ispanijos, Portugalija skiriasi nuo Lenkijos, Lietuviai skiriasi nuo Vokietijos, nuo Norvegų, Šiauriečių ir taip toliau. JAV taip pat yra labai skirtinga. Nors mes, aš esu matęs, kiek mes esame matę valstijų. Kalifornija, Nevada, Utah, Arizona, Florida, 5 valstijas.
5 valstijas aš tik tai esu matęs, labai labai nedaug, bet esu matęs ir netgi tose valstijose aš matau didžiulį skirtumą. Kai tu atvažiuoji į Utah, žmonės visiškai kitokie, Nevadoje žmonės kitokie, Arizonoje žmonės kitokie, Floridoje visiškai kitokie žmonės. Tai turėkite omeny, kad šita šalis pagal teritoriją yra didžiulė, bet taip pat ir kultūriškai yra labai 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 skirtinga. Kiekviena valstija, tai įsivaizduokit, kad kiekviena valstija yra kaip viena didelė šalis. Beje, Teksasas yra didžiulis. Teksasas yra, sakykime, kaip pagal teritoriją, tai kaip paimti Vokietiją ir Prancūziją turbūt sujungti ir tai bus mažesnė teritorija negu viena valstija pavadinimu Teksasas. Tai labai labai skirtinga JAV. Kuom tai yra gerai? Yra gerai tom, kad tai yra savotiškai beveik visur vienodi įstatymai, skiriasi labai nedaug įstatymai, bet visgi skiriasi, yra skirtumų. Ten, sakykime, Teksaso ir kokio nors Oregono arba Vašingtono valstijos įstatymai tikrai skirsis, bet ne taip smarkiai. Viena panašus įstatymai, beveik vienodi įstatymai, viena valiuta, ta pati kalba ir 50 valstijų, kur jūs galite gyventi. Atmeskim dvi valstijas, tai Aliaska per nelik šalta ir turbūt nelabai priimtina gyvenimui, ir atmeskim Havajus, kadangi labai toli irgi labai brangu ir turbūt nepriimtina gyvenimui. Tai mes turim 48 skirtingas valstijas, kur galima nukeliauti ir pamatyti skirtingus žmonės, skirtingą kultūrą, skirtingas papročius, absoliučiai skirtingus žmonės, bet jie kalba tą pačią kalbą. Mokesčių sistema, viskas skirsis ir be abejo skirsis klimatas. Nuo Kalifornijos iki New Yorko, iki Meino valstijos, iki Floridos, iki to pačio Teksaso arba Montanos arba Idaho, kur yra Yellowstone parkas, kur yra tiesiog arba prerijos, arba didžiuliai laukai, kur jūs galite pamatyti bizonus. Didžiulė laukinė gamta, kur jūs galite joti ant arklio realiai kilometrais ir nesutikti nei vieno žmogaus. Arba jūs galite pamatyti dykumą. Toj pačioj Kalifornijoje, toj pačioj Arizonoje, Nevadoje jūs galite pamatyti tikrų tikriausią dykumą, jūs galite sutikti skorpionų, jūs galite sutikti kojoto, arba jūs galite sutikti miškuose meškų, jūs galite sutikti grizlį netgi, jūs galite sutikti pumų, jūs galite sutikti absoliučiai visko čionais. Taip kad gyvenant JAV iš tikrųjų yra didžiulis pasirinkimas jums rinktis tai, kas jums patinka. Nuo pradedant kultūrą, baigiant mokesčių sistemą arba tą pačią gamta ir klimatu. Labai didelis ir skirtingas klimatas. Taip pat kainų atžvilgių tai yra irgi labai skirtinga šalis, nes, sakykime, brangiausios trys valstijos turbūt dabar tai bus New Yorkas numeris vienas, ypatingai be abejo New Yorko miestas, nes pats New Yorkas nebus labai brangus, bet pats New Yorko miestas, kuriame gyvena daugiau negu 10 milijonų žmonių, yra itin brangus, brangiausias miestas JAV. Po to sekantį pagal brangumą valstija bus be abejo Kalifornija ir trys brangiausi miestai Amerikoje, tai bus Los Andželas, tai bus San Diegas ir tai bus San Franciskas. Irgi didžiulius pinigus reikia mokėti vien tik tai už nuomą, plus kuras brangesnis, mokesčiai didesni, bet jūs gaunate ir pliusus, sakykime, jeigu New Yorkas tai yra pasaulio finansų sostinė ir galimybių sostinė, tai Kalifornija, tai yra, jūs gaunat visus kontaktus pasaulyje, tai čia yra, ponosim, ir Silicio slėnis, ir Hollywoodas, ir San Franciskas, visko, ko jums tik tai reikia, galimybės yra didžiulės, didžiausios kompanijos yra kurtos būtent Silicio slėnyje, ir be abejo, ir algos visiškai kitokios, bet ir pragyvenimo kainos irgi žymiai, žymiai didesnės. Na ir Florida, po 2020 metų, po to, kai tenais visas pasaulis buvo užsidaręs ir beveik išprotėjo, Florida buvo atidaryta maksimaliai plačiai ir tenais subėgo ir iki šiol bėga labai daug žmonių. Visų pirma, ten neblogas klimatas, turiu minį, kad ten karšta. Ten mums lietuviams beveik neįmanoma gyventi, kadangi ten yra labai karšta ir labai drėgna. Realiai mes tenais buvom kiek savaitę laiko nepilna, aš buvau nustebęs, kiek ten yra karšta. Bet tai yra irgi brangi valstija, didžiausi miestai tenais, be abejo, Miami's pagal plotį jisai, atsiprašau, nėra didelis miestas, bet tai yra irgi sostinė, tai yra kripto sostinė turbūt kaip minimum Amerikos, bet turbūt ir viso pasaulio kripto sostinė. Dabar Miami's gan saugus miestas pastaruoju metu pasidarė, nes ten yra labai geras gubernatorius ir meras. Tai gubernatorius Ron DeSantis visai valstijai, Floridos valstijai vadovauja ir iš tikrųjų jisai yra krikščionis, jisai senoviškų, gerų, tikrų pažiūrų su vertybėm ir su principais. Jau nekartą pasakojau, kas daroma Floridoje, ko nedaroma yra Kalifornijoje ir labai gaila, kad Kalifornija neseka Floridos pėdomis šiais klausimais. Ir Francis Suarez yra neįtikėtinas meras Miami'o miesto. Prieš tai, prieš kelis dešimtmečius, jeigu aš neklystu, buvo tėvas jo meras kelis kartus, dabar jisai pats. Labai jaunatviškas, apie 40 kelis metus turintis vyras, senų pažiūrų, tikrų vertybių, krikščionis, Dievas, Jėzus, šeima, saugumas,
jokio kriminalo ir taip toliau, ir stengiasi padaryti iš šio miesto tikrai geriausią miestą pasaulyje. Tai va, tai turėkite omeny, kad JAF yra labai skirtinga. Ten, sakykime, jeigu jūs nuvažiuosite į kokią Čikagą, į Linojaus valstiją, jūs pamatysite visiškai kitokį klimatą, ten bus šalta, kadangi ten tai yra šiaurė ir ten yra Mičigano ežeras ir dėl to, kad tai yra didžiulis ežeras, maždaug kaip Kauno Marios, didesnis ant kartų, nuo tenais pučia didžiuliai vėjai ir neveltų šitas miestas yra vadinamas The Wind City, tai yra vėjuotas miestas, beje didžiausias kiekis lietuvių, būtent lietuvių diaspora yra būtent Čikagoje. Nežinau kodėl, bet taip istoriškai jau gausi, kad Čikagoje iš tikrųjų labai daug lietuvių yra. Čikaga pastaruoju metu kaip ir New Yorkas, kaip ir pats Los Angeles, jeigu paimsim centrą New Yorką, Čikaga ir Los Angeles, tai yra visiškos skylės, visiškas dugnas, kriminalas neįtikėtinas, prieš pradedant šiam podcastui, mačiau suvestinę, per praeitą savaitgalį nušauti arba pašauti 45 žmonės Čikagoje. Jūs tik tai susimastykit, per savaitgalį pašauti arba nušauti 45 žmonės. Tai yra kriminalo sostinė. Visada buvo, aišku, su Al Capone, visom kitom gaujom. Tai antras miestas pagal svarbumą turbūt Amerikoje, Čikaga, bent jau istoriškai tai tikrai. Bet žinokit, dabar kuo jisai virto, tai getas, savotiškas getas. Beje, Aleksai, žinau, kad žiūri, prašau pakomentuok, duok savo komentarą, nes žinau, kad tu Čikagoje, Ilinojaus valstijoje gyveni jau daug metų. Prašau pakomentuok, ant kiek tai yra tiesa, ką aš skaitau Twitteryje ir ką aš žiūriu, ką žmonės postina, ten, sakykime, podcastų metu pasako ir taip toliau, prašykiant, kiek tai yra tiesa ir ant kiek tai yra saugus miestas. Ir jeigu turėtum galimybę išvykti, sakykime, ir gauti tas pačias darbo sąlygas, nes žinau, kad pas tave yra geros darbo sąlygos Čikagoje, jeigu turėtum tas pačias galimybės kitam bet kokiam mieste Amerikoje, arba bent jau valstijoje, kurią pasirinktum valstiją ir miestą ir kodėl. Taigi, važiuojame po pliusus, turbūt pradėkim turbūt nuo minusų, užbaigsim pliusais. Visų pirma, tai labai brangu net amerikiečiams, kaip ir minėjau prieš tai, per pastaruosius keletą metų infliacija kosmose, ten kažkas sako, ten keli procentai, 4-5%, bet iš tikrųjų ne. Mes buvom čia antrą kartą gyvenime, 2022 metais, kainos buvo jau tada smarkiai užkilusios. Įsivaizduokit, vienas galonas tai yra 3,5 litro. Tai vienas galonas 22 metais ir dabar panašios kainos Kalifornijoje štai čia apie 5,5-6 dolerių. Įsivaizduokit, tai mažiau negu 2 doleriai už litrą. Amerikiečiams tai yra brangu. Žinot kodėl? Nes kai buvo prezidentas Trumpas, dar 2020 metais už galoną amerikiečiai mokėjo iki 2 dolerių. Tai įsivaizduokit, jeigu litras benzino Vilniuje, tai yra Lietuvoje, kainuotų 70 centų. Kaip jūs jaustumėtės? 70 centų. Būtų neblogai. O dabar beveik 2 doleriai. Kainos pakilo. Infliacija didžiulė, kiaušiniai pabrango, mėsa pabrango, pragyvenimas pabrango, viskas smarkiai pabrango ir patys amerikiečiai buvo sudurio galą su galu. Patys amerikiečiai yra labai nepatenkinti, kad milijardai, dešimtis milijardų yra siunčiama nesuvokiamais keliais į Ukrainą, kokiais būdais tie pinigai yra realizuojami, kažkam nukrenta į kišenę, kiek yra nuperkama už tai karinės technikos ir taip toliau. Niekas nežino, žino tik tai, kad dešimtis milijonų jau per tuos 2,5 metų buvo pripumpuota į Ukrainą ir atrodo, kad pabaigos ar galų nėra. Tai yra nėra mano žodžiai, tai yra amerikiečių žodžiai. Su kuo aš bendrauju, ką žiūriu internete, kai žmonės daro podcastus, ima interviu, nei vienas žmogus nėra patenkintas tuo, kad milijardai yra siunčiami į užsienį, kai pačioje Amerikoje yra štai tokia situacija, kai daug benamių, jeigu mes neimsim narkomanų, alkoholikų, degeneratų ir visų kitų, kurie ten, sakykime, atsidūrė gatvėje, paimkim įprastas, paprastas, kaip aš sakom, blue collar, tai yra mėlynojo, kaip šitas dalykas vadinasi, aš trim kalbu, man už liežuvis jau už smegenys negalvoja. Paprastų darbininkų šeimos vos suduria galą su galu. Vos realiai suduria galą su galu. Jeigu ten, sakykime, prieš 20 metų dar dirbo moteris ir vyras ir galėjo aprūpinti savo šeimą ir mokėti už būstą, už komunalines automobilius turėjo ir ten kažkokias tai turėjo galimybę pramogas turėti, dabar to nėra, jie vos sudarė galą su galu ir dabar rekordiniai skaičiai būtent kreditų yra paimta, tiesiog žmonės naudojasi kreditiniam kortelėm tam, kad tiesiog apmokėti komunalines
susimokėti už butą, sumokėti už butą, beje, už grindinę, jeigu neklystų, negalima, bet paskolą turbūt gali mokėti, nusipirkti tiesiog maisto, sumokėti už mokyklą, už kūrą, už automobilį ir taip toliau. Rekordinis skaičius dabar amerikiečių yra įlindę į skolas. Taip kad amerikiečiams net patiems yra labai, labai, labai dabar brangu ir jie yra tuo labai, labai, labai susirūpinę. Antras minusas, kurį aš matau čionais, žinokit, yra nesaugu. Ir nesaugu yra kiek kitaip negu Lietuvoj. Nesaugu ne taip, kai tu ten, nežinau, Kaune, Šiauliuose, Panevėžy, vakare, kur nors netinkamam rajone atsidūri. Nu, yra tikimybė, kad turėsiu problemų, bet reikia jų paieškoti. Kiek aš pamenu Lietuvą, mes jau 3 metus negyvenam Lietuvoj. Nedaug atrodo, bet žinau, kad per 3 metus gali daug kas pasikeis. Bet Lietuvoj tam, kad turėti problemų, jų reikia ieškoti, reikia jų surasti. Nebus taip, kad tu tiesiog išlipai arba atvažiavai, įvažiavai ne į tą rajoną ir automobilis sudaužė, tave apvogė, pašovė, nudūrė, apvogė ir taip toliau. JAV realiai yra rajonai Los Andželė, kur tu tikrai nenorėtum būti. Tu tiesiog nenorėtum ten būti, nes ten yra gaujos, ten yra labai pavojinga, ten realiai netgi pravažiuoti yra nesaugu. Atsiprašau, bent jau nakties metu, tai tikrai ir sustoti kur nors laukiant žalio šviesoforo signalo, keletą minučių stovėti, yra didelė tikimybė, kad arba Fox, arba sudaužys automobilį, arba pamatysi tai, kur po kato reikės vaikščioti turbūt pas psichologą, kad visą tai pamiršti po galais, ką tu ką tik pamatėjai savo akimis. Ir tai yra bene po visą Ameriką ir, sakykim, po visas pakrantes. Jeigu mes paimsim JAV, tai, sakykim, per vidurį yra tikri amerikiečiai, turiuomenį, kad jie yra labiau senesnių pažiūrų ir ten jie tvirtesnio charakterio bus, labiau senamadiški bus, konservatyvus bus, labiau tikintis Dievo ir daugiau turintis vertybių ir kažkokių tai principais pasivadovaujančių gyventojų. Ne? Jeigu mes paimsim rytų arba vakarų pakrantės, tenais labiau laisvesni žmonės, jeigu galima taip ištarti, labiau liberalų žmonės, labiau už laisvę ir taip toliau, ten, sakykime, už narkotikų dekriminalizavimą dažniausiai pirmieji pasireiškia, ten, sakykime, tas pats Oregonas, jie prieš porą metų, jeigu aš neklystu, jie dekriminalizavo sunkesnius narkotikus, Oregono, Portlando miestas tiesiog žlugęs, miręs miestas, didžiulės problemos su narkomanais, nes dekriminalizavo. Sietlas, Vašingtono valstija neįtikėtinai graži, aišku, ten visada lyja, bet labai žalia, bet ten irgi didžiulės problemos su tuo. Ta pati Kalifornija irgi legalizavimas, su pedofilų skavojama visiškai kitais būdais, negu reikėtų kovoti ir taip toliau. Ir tas pas kitoje pakrantėje, ten sakykime, New Yorko valstija, Filadelfija, Pensilvanijos valstija, ten irgi bardakas didžiulis, Filadelfija yra turbūt didžiausias keliai iš vis JAV. Labai toli nuo mūsų, ten tikrai aš nesiruošiu nei skris, nei važiuoti, bet norėtųsi pamatyti savo akimis, aš tiesiog atidėsiu jums keletą video, bet dabar jūs matote ekrane, kas iš tikrųjų dedasi Filadelfijoje, kadaise tai buvo bene JAV sostinė, sakykime, tai buvo didžiulis miestas, labai svarbus miestas ir ten vyko labai didelė prekyba ir ten prieš 200 metų vienas svarbiausių miestų JAV buvo, dabar pasižiūrėkite, kuom pavirto šis nuostabus miestas. Tai žinokit, nesaugu. Mes Ispanijoje pragyvenom 2 metus, beveik ten buvo saugu, mes jautėmės ten saugiai. Nesijauti saugiai galbūt Barcelonoje, nes bijai, kad tave apvoks, tiesiog išims iš kišenės, vagiai kokį nors telefoną arba piniginę ar dar kažką. Bet šiaip Ispanijoje buvo saugu. JAV tuvo tiesiog jauti. Galbūt dėl to, kad per daug skaitau Twitterio, galbūt per daug, kad žiūriu podcastų įvairiausių ir taip toliau. Žmonės pasakoja ir dalinasi savo istorijom, kaip yra nesaugu tam tikrose miestuose. Bet žinokit, tikrai besirenkant gyvenimo vietą, rajoną ypatingai, reikia daug dėmesio skirti tam ir pasižiūrėti, kad jūsų butas, kurį nuomosėtės, kad jums būtų pačiam saugu, jūsų šeimai saugu ir taip toliau. Patikėkit, Amerikoje, jeigu tai paimti, didžiausi miestai yra nesaugus. Ir labai labai gaila, bet taip yra. Ir nuo to niekur nepasislėpsi ir nereikia čia vynioti nieko į vatą. Trečias minusas – sudėtinga ir brangi medicina. Su medicina reikėtų pasiaiškinti kiek detaliau, bet nemokama medicina egzistuoja, jeigu aš dabar neklystu. Man atrodo, jeigu jūsų household, ar tai yra jūsų namas arba namų ūkis, jūsų šeima, kitaip tariant, uždirba į metus, neatskaičius mokesčių, beje, visada čia skaičiuojama sumos neatskaičius mokesčius, maždaug 20-30% reikia atskaičiuoti, bet jeigu jūsų šeima uždirba į metus, jeigu dviese jūs dirbat,
arba vienas dirba, nesvarbu, bet jeigu jūsų šeima uždirba iki 100 tūkstančių, jūs galite gauti nemokamą sveikatos draudimą. Jisai nebus geriausias, bet jūs galėsite nemokamai lankytis poliklinikoje, pas daktarus eiti ir taip toliau. Jeigu jūs uždirba daugiau, reiškia, jums reikia mokėti privalomai sveikatos draudimą, turiu minį pirkti iš kompanijų. Su tuo mes susidūrėm pirmą kartą jau Ispanijoje. Ispanijoje aš jums pasakojau, kad berods mes už visą šeimą mokėjom visus tuos du metus, kiek mes buvom JAV, MAPFRE, tai vadinasi mūsų draudimas, ir mes kreipėmės nemažai pas draudimą, mes, sakykime, ir kraujo tyrimus darėmės, ir sūnus kelis kartus sirgo, ir antibiotikus išrašinėjo, ir man, ir žmonai, vaikų darželis pagalais padarė savo, ir sūnų ne kartą išrašinėjo visokiausių vaistų nuo ausies uždegimo, antibiotikus vieną kartą jisai biros gėrė, irgi vis, mes niekada nemokėjom ne cento. Tai mes už tą draudimą trims mokėjom, jeigu aš neklysiu, 56 arba 58 eurų per mėnesį. Čia sveikatos draudimas yra žymiai brangesnis, visai šeimai toks draudimas kainuotų turbūt, bet vis vien reikėtų primokėti už tam tikras paslaugas. Nu, žinokit, minimum, visai šeimai, trijų asmenų šeimai reikėtų sumokėti, nu, žinokit, minimum $1000. Be, kas gyvenat JAV, patiksinkit mane, prašau, kokiu valstiju, kiek mokat ir ant kiek jūsų sveikatos draudimas padengia. Nežinau, kad kai kuriom procedūrom reikės ten primokėti, sakykime, 10-15%, kai kuriom pats procedūrom iš vis reikės sumokėti žymiai daugiau. Sąskaitos yra didžiulės, jeigu, sakykime, jeigu jūs tik tai iškvietat greitąją pagalbą pats, ir jūs neturit sveikatos draudimo, jums vien tik tai už tai, kad atvažiavo greitoji pagalba, ir jeigu dar jūs nuvežė į stacionarą, jums iš karto išstatys sąskaitą $3000, $4000. Jeigu jums ten, sakykime, išmatavo temperatūrą, davė tabletę, pamatavo spaudimą arba dar kažkokius tyrimus padarė, lengvesnius, aš jau nekalbu apie KT arba MRT, patikėkite šį sąskaitą dar 3-4 tūkstančiam viršaus ir jūs išeisite su žinia, kad maždaug po kelių savaičių paštu jums atėjo sąskaita 5, 6, 7, jeigu kažkas lengvesnio buvo, bet $3000 ir taip toliau. Ar tai reiškia, kad reikia už tai mokėti, jeigu jūs neturit pinigų? Ne, iš jūsų to neišieškos, bent jau kiek man yra tekę bendrauti su žmonėm, kurie čia gyvena, jie sako, išstato tokias sąskaitas, taip, tu, jeigu neturi pinigų, tu tipo nemoki, po pusmečio arba po metų jums paskambina iš tos ligoninės, nes ligoninės dažniausiai čia yra visos privačios, čia labai sudėtinga sistema. Ir Obama bandė pakeisti ir sakom, kad Obama padarė dar blogesnę sistemą su savo Obama Care ir taip toliau. Tai jums paskambins iš tos ligoninės, tai sakys, klausyk, jūs neapmokat sąskaitos, davai taip, sumokat per mėnesį 300% arba 40% arba maksimum 50% nuo tos sumos, nes, sakykime, vietoj 5000 sumokat dvi štukas, 2000 ir mes taip išsiskirstum. Yra krūva žmonės, kurie nemoka jokių šitų dalykų, patenka į ligoninę be sveikatos draudimo, greitoji pagalba visada padės, niekada neatsakys ir paguldys ir išgydys ir operaciją padarys. Už operaciją gali išstatyti, nes, sakykime, užsidės operaciją ir po turbūt $100,000 sąskaitą. Bet yra žmonės, kurie niekada nemoka, nes tiesiog neturi pinigų. Inkasacinio jie nedaro į sąskaitą, ta prasme nebus taip, kad jūs pas jūs, bent jau jeigu aš neklystu, kiek aš žinau, tai nebus taip, kad jūs žiūrite savo banko sąskaitą, ten yra minus 800 tūkstančių už tai, kad jūs nesumokėjot už kažkokias sveikatos paslaugas. Tai sudėtinga, labai sudėtinga ir brangi medicina, sudėtinga turiu minį, kad kiek su amerikiečiais esu bendravęs, jie patys iki galo negali suprasti, kas yra ta jų medicinos sistema. Sekantis minusas – prastas išsilavinimas. Prastas išsilavinimas ir prastas išsilavinimas aš teikčiau, kad yra ne tik Lietuvoje, bet ir ne tik Amerikoje, bet ir visoje Europoje. Pamažu degradacija vyksta ir Lietuvoje. Nekalbėkime apie tai, kad pačiai švietimo sistemoje yra daugiau negu 100 metų, kad padaryti iš jų geriausią darbininką. Buvo padaryti specialiai tada, kai fabrikai atsirado, darbuotojų reikėjo žymiai daugiau darbuotojų tiems fabrikams, kad jie turėtų disciplinos, kad jie mokėtų dirbti su staklėm, aparatais ir taip toliau. Tam buvo sukurta tokia speciali švietimo sistema. Bet praėjo jo 150, galbūt netgi ir daugiau metų, sistema vis dar yra tokia. Yra daug pliusų švietimo sistemui, bet yra ir daug minusų. Didžiausias minusas yra ne tame, kad jinai pasenusi.
Ten viskas ok, kas nori mokytis, tas ir toj sistemoje išsimoko ir gauna gerą išsilavinimą ir taip toliau. Reikia tik tai noro ir pačiam tėvams turbūt paskatinti savo vaiką ir pavaiškinti, kodėl tau reikalingi šitie dalykai, ką tu galėsi išmokus tuos dalykus gyvenime daryti, kaip tu galėsi užsiminėti tuo, kas tau patinka, būtent išmokus matematiką, algebrą, chemiją, fiziką, užsienio kalbas, geografiją, istoriją arba kažką kito. Bet problema dabar su išsilavinimu yra ta, beje, su amerikiečiais irgi kalbu, nu, žinokit, kas penktas, tai tikrai, minimum kas penktas, sako, mano vaikui ten 3-4 metai, arba mano vaikui ten 7-8 metai, bet aš jį homeschool, nors jo neleidžiu į mokyklą. Visų pirma, nesaugu, visi žinot apie šaudimus, aišku, tikimybė yra labai labai maža, bet šaudimai egzistuoja, čia numeris vienas, numeris du. Tai propaganda LGBT, propaganda, kad tu gali daryti lyties keitimą, kai tau yra 10-12 metų, nori būti berniukas, esi mergaitė, gali pakeisti, gali nupjauti savo arba krūtinę, arba gali nupjauti savo siklydės ir pimpalą ir būsi mergaitė, jeigu esi berniukas, bet jautiesi kaip mergaitė, tau 12 metų, nesvarbu, jeigu nori būti kačiukas, gali save priimti ir visiems identifikuoti save ir visiems sakyti, kad esi kačiukas ir kad tai tave kreiptųsi miau ir taip toliau. Tai yra degeneracija, tai yra degradavimas, tai yra idiotizmas. Aš vaikystėje galbūt norėjau kada nors tapti, nežinau, vežliukų ninzė, bet tai nereiškia, kad man tėvai leido būti vežliukų ninzė, bet dabar propaganda skleidžia taip, kad tu gali būti kuo nori. Nukirsk savo pimpaliuką, nukirsk savo krūtinę, būsi kuo nori. Norėsi po to pasikeisti, nu dėja, pimpalas jau nukirstas, tiek to, nieko nepadarysi. Nu, vėl norėsi tapti moterimi, nu sorry, bet jau pasidarius tu krūties operaciją, jau krūtinės pas tave nebėra. Reiškia, reikia daryti dar vieną operaciją ir silikoną dėti ir taip toliau, bet jau tu niekada negalėsi pamaitinti savo kūdikio tikrų mamos pienų. Tai yra labai gaila, kad tas vyksta. Dabar aš manau, kad mes pasiekėm jau pyką, aš sakyčiau, kad šiais metais tai tikrai, galbūt netgi praeitais metais. Ir kiekvieną mėnesį pasirodo, vos ne kiekvieną savaitę turbūt pasirodo knygos tikrų žmonių istorijos, kur patys žmonės rašo savasias istorijas, kaip jie buvo apgauti, kai jie pakeitė lytį ir kaip jie norėjo sugrįžti, bet jau buvo pernelyg vėlu ir problemos yra ir fiziologinės, ir psichologinės. Ir be abejo, jūs žinot, kad, sakykime, berniukas nori tapti mergaitę. Kai yra pubertatinis periodas, kai jisai bręsta, brendimo periodas, jam yra skiriamas tabletės, kai yra blokuojami jo lytiniai hormonai, kad jisai iš berniuko taptų vyru, testosteronas blokuojamas ir taip toliau, pas mergaitės atvirkščiai yra blokuojamas estrogenas ir skatinimas testosteronas. Ta prasme, daroma tokia heresija, kad proto yra nesuvokiami šitie dalykai. Išsilavinimas Amerikoje vien dėl šito yra itin prastas, supuvęs, degradavęs. Labai negerai. Sekantis minusas – antisemitizmas ir woke kultūra universitetuose. Tai ta pati woke kultūra, apie kurią dabar pasakau, kad tu gali būti bet kuo, tu gali ten pasikeisti, keistis iš vienos lyties į kitą, į gyvūnėlių gali tapti ir taip toliau, ir tave privalo visi vadinti taip, kaip tu pasivadinai, nes daug dievė, kitaip dar ir į kalėjimą pasodins. Ypatingai Kanado, ten jie iš viskų karikų pasidarės šitom temom ir taip toliau. Apie antisemitizmą bičiulį irgi pasakojau praeituose video, būtinai pasižiūrėkite, jeigu to nepadarėt. Ir didžiausias minusas. Tai, beje, va šitas punktas, jisai bus prie didžiausių pliusų ir taip pat prie didžiausių minusų. Pirma ir antroji konstitucijos pataisa. First and second amendments, ne? Pirmoji pataisa, kad tu turi teisę į laisvą kalbą, tu turi teisę į laisvą nuomonę, gali sakyti, ką nori. Antroji pataisa, kad tu turi teisę į ginklą, turi teisę nešiotis su savim ginklą ir apginti save. Kodėl tai yra minusas? Apie pliusus pakalbėsim šitų pataisų, kada kalbėsim apie pliusus. Minusas. Visi gali kalbėti bet ką ir pasideda viską herezija, kai kada yra paskatinimas, ten, sakykime, susiduroti su kažkuo ir taip turiu, antisemitizmas tas pats. Bet tai yra ir pliusas, ir minusas, kad tu turi teisę išsireikšti pilnai. Ir antroji pataisa – ginklas. Taip, apginti save yra gerai, kaip ir minėjau prieš tai, aš Lietuvoje turiu licenciją, aš turėjau ginklą ir aš žinau, kaip elgtis su ginklu, aš žinau, kodėl aš jį pirkau, ne tam, kad visiems parodyti, koks aš čia krūtus ir taip toliau, bei jeigu pastebėjote, jūs ne vienos mano nutrukus nematėte internete, kur aš pasakočiau arba masikuočiau ginklu, ginklą pirčiau tam, kad save apginti. Amerikiečiai labai mėgsta ginklus, jie mėgsta juos dėl to, kad jie jaučiasi saugesni ir aš prituriu, kada aš nešiau su savim ginklą arba turėjau jį namuose, aš jaučiausi saugesnis, nes aš žinau, kad yra ginklas, aš moku su juo elgtis, jeigu kažkas atsitiks, aš jį ištrauksiu ir galėsiu apginti save ir savo šeimą. Kodėl tai yra minusas? Dėl to, kad
labai lengva įsigyti ginklą, netgi didelį šautuvą lengva įsigyti ir visokiausiai bukapročiai, idiotai, nevispročiai, tiesiog ne, ir perkeltinė tą žodžio prasme, įsigyja ginklus ir eina aiškintis savo, eina spręsti savo psichologinių problemų į gatvę ir dažniausiai netgi eina aiškintis į mokyklą. Ir mes žinom apie šitos baisius dalykus, kurie vyksta po galais mokyklose, kai žūsta maži, nieko, niekuom dėti, maži vaikai. Tokie buvo minusai. Pakalbėkime apie pliusus. Visų pirma, tai JAF asmeniškai man tai yra savotiškas Disneylandas. Įsivaizduokit, jeigu jums kažkas patinka, įsivaizduokit, jums patinka krepšinis, jums patinka filmai, jums patinka verslas, jums patinka bet kas absoliučiai. Mikrofonai, jums patinka garsas, jums patinka muzika, jums patinka šviesa, jums patinka kažkokios tai technologijos, jums patinka kažkokia tai idėja. JAF tai yra Disneylandas jums, nes JAF tai yra pasaulio sostinė, čia yra absoliučiai viskas. Nuo Holivudo gali tapti operatorium, režisierium, prodiuserium, mažesnių, didesnių filmų, viskas yra įmanoma. Ir mes esam girdėjau N istorijų, kai paprastas kažkoks bičas atvažiavęs čia, padarė karjerą, nes labai labai to norėjo, ir dabar yra arba superaktorius, arba prodiuseris, arba operatorius, ir taip toliau, režisierius, emigrantas režisierius, nesvarbu, bet viskas čia yra įmanoma. Sportas, pasaulio sostinė taip pat, NBA yra čia, amerikietiškas futbolas pasaulyje neįdomus, bet Amerikai labai įdomus, UFC yra čia, boksas yra čia, Las Vegasas, tai sporto ir pramogų sostinė, Copperfieldas daro šou čia, didžiausios bokso UFC kovos vyksta čia, didžiausios futbolo renginiai vyksta čia, tai yra pasaulio sostinė ir apie ką jūs pagalvotumėt, ko jūs esat fanas, 29% tikimybė duodu, kad tai yra JAF, šita šalis, tai bus jūsų to mėgiamo dalyko sostinė, geriausios grupės JAF arba koncertuoja JAF. Netgi jeigu jie yra europiečiai, jie greičiau atvažiuos į Ameriką negu į Lietuvą. Lietuvoje yra didelė problema, nes maža šalis, neturi stadiono, negali surinkti didelių pinigų ir taip toliau. Dėl to ten jūs nepamatysite jūsų mėgiamiausių atlikėjų. JAF jie koncertuoja nuolatos. Ką jūs norite pamatyti arba išgirs, jie tikrai koncertuoja Amerikoje ir koncertuoja tikrai jūsų valstijų, nes kai jie daro turą po visą absoliučiai Ameriką. Nuo Kanzaso iki Teksaso, Floridos, New Yorko, Oregono, Idaho, Montanos, Aliaska, netgi taip žiūrėjau, absoliučiai visur. Čia yra viskas, čia yra žmonės, geriausi autoriai, apie ką jūs galėtumėte tik tai pagalvoti, iš kur jūs gaunate įkvėpimą, iš aktorių, iš atletų, sportininkų, rašytojų, bet ko yra didelė tikimybė, kad jie bus Amerikoje arba jie yra patys amerikiečiai ir netgi gyvena Amerikoje, tu gali juos sutikti, tu gali ateiti į jų pasirodymą, komikai, nesvarbu kas, tai yra tikras Disneylandas kiekvienam suaugusiam žmogui. Taip pat, pliusas čia yra visos prekės ir paslaugos. Jūs neįsivaizduojat, kaip greitai jūs priprantat prie tokio dalyko kaip Amazon, kai tu realiai viską gali gauti jau rytoj ir aš kalbu apie viską. Aš pamenu tuos laikus, kai tu gyveni Lietuvoj ir tu pamatai reklamą, tai sakykim, sporto drabužių, sporto papildų, naujausių kažkokių tai renginių, kažkokių tai drabužių, kažkokių tai dalykų, technologinių ar netechnologinių, nesvarbu. Tu pamatai reklamą ir galvoji, o, tu išsisakysiu, turiu pinigų, viskas tvarkoj. Pradedu išsisakinėti, arba nesiunčia į Lietuvą, dažniausiai dabar jau siunčia, arba reikės susimokėti muitą, reikės laukti 3 savaitės ir reikės susimokėti, ten sakykim, 50 eurų vien tik tai už transportą. Ir tu toks, balein. Kai tu esi JAF, realiai visos prekės tau yra prieinamos. Tiesiog užeini į Amazon, susirandi tą prekę ir tiesiog jau užsisakai, rytoj, maksimum poryt, jinai jau gulės prie tavo durų. Jeigu tau nepatinka šitą prekę, tiesiog gražini ir viskas. Absoliučiai viskas yra prieinama. Pigu LT yra neblogai, bet visgi tai yra ne tas, kas yra Amazon. Amazon yra absoliučiai viskas, iki smulkmenų, nuo didelių iki mažų dalykų, visos prekės, visos paslaugos, grožio paslaugos, sporto paslaugos, medicina, sporto medicina, kažkokie tai, sakykime, krio kambariai, raudonos šviesos terapija, naujausi kažkokie tai renginiai, lemp, viskas yra čia, prieinama greitai ir dar už geresnę kainą negu Europoje, čia viskas yra pigiau negu Europoje. iPhone'as kainuoja mažiau negu Europoje, technika kainuoja mažiau negu Europoje, mikrofonai kainuoja mažiau negu Europoje, viskas kainuoja mažiau negu Europoje, bent vien dėl to, kad doleris yra pigesnis už eurą ir dažniausiai viens prie vieno kaina yra ten, sakykime, iPhone'as $1000 ir 1000 eurų,
tai doleris bent jau 10% bus pigesnis, tai reiškia, jūs kaip minimum $100 sutaupysit, perkat tam tikrus dalykus, procentaliai tai maždaug 10% minimum. Labai skirtingas klimatas, apie tai jau pasakau, jūs renkatės, jūs norite 4 sezonų, ar jūs norite 1 sezono, jūs norite, kad pastoje būtų šilta, prašau, pietų valstijos yra jums, Teksasas, Arizona, Kalifornija, Florida, Džordžija turbūt irgi, ne? Pietų Karolina, prašau, norite 4 sezonų, prašau, New Yorkas, Ohio, Ohajas, lietuviškai Ohajas turbūt, Idaho, norite laukinės gamtos, irgi į viršų tada, kokio nors Montana pagalais, Arkanzasas, Oklahoma. Jo, jūs viską čia gausit. Sekantis pliusas, labai, nu, kaip pasakysiu, ne labai religinga, bet gan religinga šalis ir krikščionis be abejo, bet ne katalikai. Apie tai padarysiu kada nors atskirą video. Aš jau turbūt, kitie, kas stebėt mano podcastus, jau turbūt supratot, kad aš nesu fanas katolicizmo. Aš esu tikintis žmogus, religingas žmogus, tikiu Dievom, tikiu Jėzum Kristum, bet aš nepriimu katolicizmo ir nepriimu stačiatikiu. Man nepatinka. Papasakosiu, kada nors, galbūt netgi viską Zėsų ir skirsiu, kuom skiriasi katalikai nuo protestanto, nuo stačiatikiu ir kodėl čia žmonės yra labiau ir arčiau Dievo, negu toj pačioj Europoje, bent jau negu Lietuvoj, daugumoj atveju, tai tikrai. Atviri žmonės, vienas iš pliusų JAV, tai kad, kadangi tai yra emigrantų šalis ir patys amerikiečiai, kurie čia ir gimė ir užaugo 50-os kartos amerikiečiai, jie supranta, kad realiai tikri tinkami, geri, legalūs emigrantai padarė šią šalį ir neretai vis dar padeda ir emigruojantis čionais, tas pats, sakykime, žiūrėkite, Elon Musk buvo gimęs iš vis, tėvas jo kanadietis, jeigu aš neklystu. Gimė Pietų Afrikos Respublikoje, persikrausė iš pradžių į Kanadą, dabar į JAV, padarė, kiek sukūrė darbo vietų, kiek išradimų ten padarė, Tesla nuostabus automobilis, Starlinkas, SpaceX, Neuralinkas dabar ir taip toliau, emigrantas. Ir tokių yra daug daugiau pavyzdžių. Amerikiečiai labai gerai žiūri į emigrantus, aš niekada nebuvau susidūręs su to, kad su tavimi nebendrausiu, nes tu esi ten iš Sovietų sąjungos, Tarybų sąjungos buvusios, ar ten tu esi lietuvis, ar ten tu rusiškai kalbėjai, arba ten tu dar kažkaip kitaip atrodai, tu barzdotas, baltas, juodas, žalias, geltonas, nesvarbu koksai. Ne, to tikrai nėra. Žmonės atviri, jie kitokie negu mes. Aš kol kas negaliu jums papasakoti, kokie būtent amerikiečiai, nes su jais, su pačiais amerikiečiais tenka bendrauti kelias valandas tik tai turbūt į savaitę, bet jie kitokie. Nei geresni, nei blogesni. Jie tiesiog kitokie ir viskas. Kiek aš sutinku žmonės, jie daugumoje atveju, jie yra labai atviri. Šiam momentu jie tau padės. Ne faktas, kad, nu bent jau iš savo patirties galiu pasakyti, ne faktas, kad jie jums tuoj pat atrašys arba perskanys arba dar kažką, bet jeigu tu su juo bendrauji akis į akį, tuo momentu jisai bus mandagus, malonus ir tuo momentu jisai tau tikrai padės ir jisai atvirai su tavim bendraus. Žmonės neretai sako, oi, blemba, jie tokie tipo netikri, sako, fake, pas jūs fake, šypsena, fake, netikras domėjimasis jūsų reikalais ir ten ir taip toliau. Žinokit, mes prie to taip greitai pritapom jau pačioj Ispanijoje, nes Ispanijoje yra labai panašiai. Tu sveikinėsi su visais kaimynais, tu sveikinėsi parduotuviai, jeigu tu pagauni kažkieno žvilgsnį, einant gatve, prie jūros, miesto centre, nesvarbu kur, tu sveikinėsi su šito žmogum. Ir prie to priprantama labai greitai. Ir kiekvieną kartą, kai mes atvykdavom į Lietuvą pasisvečiuoti iš Ispanijos, mums vis tada kėlė didžiulį nuostabą. Mes ateinėjom į parduotuvę, niekas su mumis nesisveikina. Kasininkas su mumis nesisveikina. Kaimynai nesisveikina. Praeinantys žmonės žiūri tavo akis ir nesisveikina. Mūsų tiesiog tokia kultūra. Aš nesakau, kad lietuviai yra tokie nemandagos, ten paršai, hamai ir taip toliau. Ne, tiesiog mūsų kultūra yra kitokia. Jų kultūra yra kitokia. Pas juos yra įprasta, sutikus kaimyną, būtinai pasisveikit ir paklaust, kaip sekasi. Bet jų tas paklausimas, how are you, how you doing, hey, what's up, how you, what's new ir taip toliau, tai yra nekas kita kaip labas. Jie tiesiog taip sako ir viskas. Kai jūsų amerikiečiai paklaus, hey, how are you, ir eina toliau, arba kur nors stobit, laukiat kavos ir hey, what's up, jūs nereikia pasakot, kaip jums sekasi. Jūs galite pasakyti, yeah, I'm good, how are you? What about you? You're good? Viskas. Small talk. Nereikia pasakoti, o, klausyk, paklausyk, kaip man sekasi. Nu, tik tu papasakosiu. Su žmona tas ir tas, su vaikų tas ir tas, mokykloj tas ir tas, darbė tas ir tas, filmo žiūrėjau, ne, amerikiečiai to nenori girdėti. Jeigu jie nori bendrauti, kitai bus. Jeigu jie tiesiog sako, hey, what's up, how you doing, what's new,
Tai nereiškia, kad jiems iš tikrųjų yra įdomu, kaip jums sakasi. Tai yra tiesiog pasisveikinimas, pasilabinimas ir taip toliau. Gera šalis emigrantams, apie to jau pasakojau. Taip, nelengva čionais papulti. Iš vienos pusės gan lengva, vėlgi atskirą video padarysiu, nes daug bendrauju su tais, kurie atvyko iš Ukrainos, iš Baltarusijos, iš Rusijos, mūsų kompleksai jų nemažai gyvena. Ir jie pasakojo labai skirtingas istorijas, kaip jie čionais pateko legaliai, kaip čia pasakyti, nelegaliai, legaliai, va taip. Kitaip tariant, jie perėjo tiesiog sieną su Meksika ir labai skirtingi būdai buvo ir yra dabar ir taip toliau. Nelengva čionais emigruoti legaliai, gražiai, iš normalios šalies. Žymiai lengviau dabar emigruoti tiesiog per Meksikos sieną. Aišku, ten yra savotiški pliusai, niuansai didžiuliai ir taip toliau. Ir tu kaip ir būsi nelegalas, bet kaip ir legaliai perėjęs, nebėgi per sieną, bet tiesiog tave įleidžia. Labai didelis nesusipratimas, beje, amerikiečių, kai paklausė, jų didžiausi du susirūpinimai yra šiuo metu, tai Meksikos siena ir infliacija. Jie labai šitais klausimais dviem yra susirūpinę smarkiai. Sekantis pliusas, tai laisvė daryti, ką nori. Iš tikrųjų, nori kurti verslą, ok, nori pardavinėti, tiesiog ta žodžio prasme, tiesiog į dažutę uždaryti tarsi kažkokį tai orą, tu gali parduoti, jeigu kažkas perka, jokių problemų, mokėk mokesčius ir viskas. Svarbiausia, JAV, aišku, Lietuvoje tas pats, mokėkit mokesčius ir viskas bus ok. Laisvė daryti, ką nori. Ir prie pliusų, taip pat, kaip ir minėjau prieš tai, prie minusų, pirmoji ir antroji pataisa. Pirmoji pataisa, kad tu turi teisę į savo nuomonę. Tu gali išreikšti savo nuomonę ir neretai žmonės sako, jau, bet čia kažkaip čia, jeigu ką, Facebookas ir YouTube'as tipo blokuoja. Jo, tam tikrom temom Facebookas ir YouTube'as blokuoja. Bet iš kitos pusės, žinokit, aš vat, prie mūsų namų netuliesi ten, sakykim, pusė kilometro atstumų, metus laiko, dideliai sankryžoj stovi bičas, kuris, ir beje Malibu ir kitą patį mačiau, stovi bičas pasistatęs palapinę ir jisai tiesiog prekiauja vėliavėliam, marškinėliais, džemperiais, lipdukais, plakatais, ant kurių yra tiesiog parašyta fuck Biden. Tiesiog. Lygiai tas pats buvo 16 metais arba 20 metais fuck Trump. Ta pati. Žmonės gali kritikuoti čionais valdžią ir jie tą daro smarkiai. Ir žmonės, kurie nekeičia Trumpo, yra žmonės, kurie nekeičia Bideno. Ir jie laisvai kalba šitom temom ir jie diskutuoja, jie kritikuoja, daro video, daro postus, daro nuotraukas, gatvėje išsireiškia ir taip toliau. Iš tikrųjų tas yra. Tam tikrom temom jau pačios platformos blokuoja, tas pats YouTube'as, Facebook'as, Instagram'as, arba jūs nukeliausite į Shadow Baną, kitaip tariant, jūsų postų niekam nerodys, bet jūs nebūsite automatiškai užblokuoti, arba jūs tiesiog vienas kitas perspėjimas, ar sakys, jūs to negalite postinti kaip Facebook'e, pavyzdžiui, tam tikrom temom, jeigu išsišneki, savaitę negalite daryti, ten sakykim, įrašo, arba 3 dienas negalite daryti įrašo. YouTube'as gali tą patį padaryti, sorry, ištumėm jūsų kanalą pagalės, bet tai yra platformos. Freedom to speech. Čionais vis dar egzistuoja. Ne absoliutas, bet egzistuoja. Ir antroji pataisa dėl to ginklo, kaip ir minėjau, prie minusų, taip pat ir prie pliuso. Jeigu tu nori, tu gali įsigyti ginklą legaliai, įsigyti šaudmenų, amunicijos ir turėti ginklą prie savęs. Kai važiuoji automobiliu, kai eini į parduotuvę, vaikštai kur nors gatvėje, aišku, yra tam tikros taisyklės, turi jį paslėpti ir taip toliau, ir beje, kiekvienoje valstijoje yra gan skirtingi įstatymai. Jeigu aš neklystu, Kalifornijoje to daryti negali, Kalifornijoje gali berods tik tai namuose laikyti, bet bijau suklaidinti jūsų. Bet kokiam Teksase, tai patikėkit, ten kas antras, nu, okay, ne kas antras, bet kas trečias, kas ketvirtas tikrai yra su ginklu, tiesiog gatvėje važiuojamas automobiliu arba įeinant į parduotuvę, tiesiog dėl saugumo. Ir tas pats namuose, jeigu nori save apginti, jeigu supranti, kad laikai yra tokie labai neramus, įsigijai ginklą, įsigijai Winchesterį kokį gerą, susidėjai arba Winchesterį, dar kokį šautuvą, susidėjai porą pistoletų ir tu žinai, kad aš moku naudotis ginklu, žmona, pavyzdžiui, moka naudotis ginklu, tu žinai, kad jeigu koks bus kuždesys, šnabdesys prie durų naktį, išsitraukiai, perspėjai, užsitraukiai Winchesterį, garsas atitinkamas bus išskleistas ir turbūt žmogus supras, kad su šituo šeimininku turbūt neverta varžytis ir neverta lysti pas jį į namus. Viskas. Vienas šūvis į orą, įspėjimasis, brolyti, nerekomenduoju tau to daryti. Tuo yra gerai, kad tu turi teisę apginti save, tai reiškia, tu turi teisę įsigyti ginklą. Bičiuliai, vat sėdėjau ir kai ruošiau šį podcastą, surašiau tokius vat pliusus ir minusus. Turbūt kažko nepaminėjau,
bet dar kartą pasikartosiu, tai yra mano nuomonė, pragyvendus čionais metus laiko, pragyvendus Kalifornijoje. Mano būtų įspūdžiai kitokie, jeigu aš pragyvenčiau tos metus laiko Teksase, arba Ohajuje, arba Ilinojaus valstijoje, arba Kentukijoje mieste, arba Luizianoje kur nors, nesvarbu. Bet tokie mano yra įspūdžiai po metų gyvenimo, būtent čia, Los Andželė, Kalifornijoje. Bičiuliai, ačiū Jums už tai, kad žiūrit. Labai noriu Jūsų paprašyti vieno paprasto dalyko. Nepatingėkit, prašau, padaryti tris labai paprastus dalykus. Tai yra man atsidėkojimas. Dalykas numeris vienas. Uždėkit laiką šitam video dabar. Dalykas numeris du. Parašykite komentarą. Aš Jūsų nekartą klausiau Jūsų nuomonės tam tikrais klausimais šio video metu. Būtinai parašykite komentarą. Ir trečia, tiesiog pasidalinkite šito video su savo draugais. Man tai yra didžiausias atsidėkojimas. Šitie podcastai nieko nekainuoja. Aš juos darau, aš ruošiuosi, aš dalinuosi su Jumis informacija, dalinuosi savo išvalgomis, savo emocijom, savo pergyvenimais, išgyvenimais, savo patirtimi. Tiesiog grįžtamasis ryšys man yra itin svarbus. Laikas, komentaras, pasidalinimas. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot. Te laimina Jūs Dievas. Nepraraskite sveikatos, sveiko proto. Su Jumis buvo Vadimas Zizas, Zeus On Air, 9th episodas. Just keep going.